Kiti narvai gali būti labai dideli, skirti praleisti ten, nežinau, visą dieną ar net kelias dienas, nes žmonės turi tokias fantazijas. Pats skaičiausias turbūt, kad neįvykdytas buvo mūsų, kurio mes atsisakėm. Tai koks jis buvo? Karstas. Karstas? Karstas, kad kartu ne, bet turbūt, kad jie prašo, kad mes išbandytume ir atsiųstume nuotraukas, kaip mes esame ant jo su pėdom. Ir tuomet dar turbūt, kad antra kontrolė yra, kada tu po rūbinės išeini, tu persirengti privalai vidui ir tu praeini antrą dar kontrolę ir tu gali antros nebepraeiti ir sakys, nu, tu kažką turi labiau nusirengti. Tai iškart prie vieno bito esu girdėjęs, kad ten yra gyvas tualetas toksai vyras, kur gali jam iškart į burną daryti reikalus. Sveiki gyvi ir negyvi, jauni ir seni. Susitikome vėl po savaitės, 8 mūsų laida Iksai kalbasi. Šiandien kalbinsim Edgarą ir Saulę. Teisingai? Taip. Jie yra iš BDSM Architecture ir jie gamina baldus, ant kurių nesėdima, negulima, o pririšama, plakama, dauginamės atsimane. Tai gal trumpai apie save. Drąsiau. Čia jau ką išsikalbės. Nesusitarėm, kuris kalbės, tai aš esu Saulė, čia yra Edgaras, mano partneris. Mes pradėjom daryti BDSM Architecture prieš 8 jau metus. Tai buvo Edgaro idėja, jis yra inžinierius ir kaip tik statėsi savo namus ir pagalvojo, kad norėtų įsirengti tokį kambarį kaip 50 pilkų atspalvių. Ir kadangi pats yra inžinierius, pats susiprojektavo ir pats su draugų pagalba pasigamino pirmosius baldus. Tada mes susipažinom, jisai man parodė savo idėjas ir aš sakau, čia yra nereali idėja, tu gamini labai gražius daiktus, padėk man tau juos parduoti, nes aš gera pardavimuose, jisai geras kūryboj, tai manau, kad... Tai pradžiai tik tai čia kaip hobis buvo, ne? Tiesiog savo pasidaryti. Savo pasidaryti, ne? Tai pirmi buvo grinai savo ir tas nebuvo pradžioje intencijos tą komercializuoti, o komercializavimas ėjo per tai, nes daug žmonių labai pradėjo girti, įkėlėm online nuotraukas ir radosi žmonės, kur pradėjo rašyti, kur pirkot, norim ir savo. Ir per tai po truputį išėjo. Ir šitame klube visi baldai yra padaryti jūsų, ne? Išskyrus turbūt šitose kėdės ir stalo. Bet visi tie, ir šitas, kuris yra už mūsų. Šiandien irgi čia turėjom daug laiko, tai daug kur pagulinėjom, išbandėm, žinai. Ar patogu buvo? Jo, net ir pamiegot patogu po pietų. Tai visgi tinka ne tik daugintis, plakti ir rišti, bet ir pamiegoti. Jo, ir pailsėti. Tai mes iš tikrųjų labai stengiamės, kad mūsų dizainai tiktų kiekvieniems namams. Mes netgi juokais save vadinam kinkę IKEA. Nes mūsų tikslas yra padaryti, kad tie daiktai būtų ne tik funkcionalūs kinki veiksmui, bet tačiau ir patogūs namie bei kaip čia, gražiai atrodantis, stilingi, kad galbūt atėję svečiai net nebūtinai suprastų, kam tas daiktas skirtas. Kad kaip kokia interjero detalė atrodo. Taip. O anksčiau tekė gal daryti pradžiai paprastus baldus, tiesiog savo gamindavotės, ne? Ne. Tiesiog iš karto prie šitų ėjate, ne? Paprastiems nebuvo tikslo. Paprastus gan neblogus galim partuviai nusipirkti. Aha. Kada pradėjom gaminti šituos, aš nesugebėjau rasti, kas man patiktų rinkoje, dėl to ir buvo jie pagaminti, dėl to, kad aš nesugebėjau rasti, kas atitiktų mano poreikį. Net Lietuvoje, net ne užsienio, ne? Niekur. Supratau. O kaip galvoju, o sunkiau pagaminti paprastą baldą ar kažkokį tokį? Sunkiau pagaminti. Ta prasme, užimtų daugiau laiko ten pagaminti, nežinau, ten paprastą sofą ar Manau, panašiai užimtų. Nieko labai stipriai nėra tokie išskirtiniai. Tai kiek laiko trunka toks nuo Jo, vieno baldo pagaminimas. Iki... Vėlgi, tai jeigu tai yra mano asmeninė idėja ir jeigu aš iš jos labai užsivedęs, aš galiu ir per dieną visą tą reikalą prasukti. Bet jeigu tai vyksta, pavyzdžiui, per klientų užsakymą, kaip mes dažnai imam nestandartinius užsakymus, tai klientas mums aprašo savo viziją ir idėją ir mes pagal ją gaminam savo kūrinį. Tai trunka gan ilgai, gali trukti iki 1,5 mėnesio, nes vėlgi tu derini su klientu brėžinius. Tarkim, klientui kažkas nepatinka, tu brėžinius perbraižai iki tol, kol jam tai tiktų. Tu gamini gaminį.
jį testuoji. Testuoji? Vis tiek tu turi vėlgi. Jūs Bent jau testuojat? Jūs lygiai taip sakėt, kad patogu gulėti, tu vėl patikrini, ar tai yra patogu, ar tai yra ergonomiškas daiktas, ar jis numatytas sėdėjimui ir vėl tu žiūri, ar tau patogu jame sėdėti. Tai yra patogu į tam tikros ribos, aišku, vėl priklauso nuo aspekto baldų. Aš manau, gal reikia žiūrovui biškai papasakoti, kokie čia maždaug baldai yra, ne tik lovos, bet visokie ir narvai, ir ten ir kryžiai, kiek aš žinau, visokiausi dalykai, ne? Tai Kryžius gal šiek tiek toks buitiškas terminas, jie turbūt vadinasi X formos rėmai. Tai ne, viskas gerai, mes Lietuvoje taip vadinam, bet čia lietuviai žmonės išgirdę žodį kryžius turbūt kitą daiktą įsivaizduoja. Tai taip, gaminame įvairias lovas ir sofas ir lounge'o kėdes skirtas sekso arba kažkokiem kitiem užsiėmimam. Taip pat gaminame suoliukus skirtus plakimui arba suvaržymui, narvus skirtus suvaržymui, įvairaus dydžio, įvairių formų, priklausomai nuo to, kokias fantazijas žmonės turi, kad tas narvas kokią funkciją atliktų. Taip pat tuos X formos rėmus. Ne, jie yra X formos, jie vadinami Švento Andrėjaus kryžiumi, nes jis būtent ant tokios formos kryžiaus buvo nukankintas truputėlį istorijos. Tai dabar žmonės ant jų kankina savo partnerius su jų partnerių sutikimu. Jeigu žmogus, tarkim, neturi fantazijos, bet jis kažko nori, tai jisai gali ten turbūt kokį katalogą pas jūs pavartyti ar kažką. Yra jau turbūt gal iškart pagamintų baldų, kurie parduodami ar ne? Tai mes turime internetinę svetainę, internetinę parduotuvę, kurioje turim turbūt arti 60 skirtingų baldų, dizainų ir jų variacijų, iš kurių žmonės gali pasirinkti. O minėjot kažkokią narvas pagal kokią paskirtį, ten vienokią, kokia jo paskirtis yra? Nu ten, pavyzdžiui, yra suvaržymai. Atsiprašau, labai mano šuns narvas panašus yra, tai gal toks lengvesnis, o ten toks žemas yra narvas. Kokia jo yra istorija? Šitie narvai, aš manau, nepatogumui yra skirti, kad... Nepatogumui, tavo suvaržymui. Žmonės turi skirtingų fantazijų ir tie narvai yra skirti joms įgyvendinti. Tai pavyzdžiui, gali būti labai žemas narvas skirtas miegojimui ir gulėjimui, nes žmogus turi fantaziją, kad jisai nori miegoti uždarytas narve. Kiti narvai gali būti labai dideli, skirti praleisti ten, nežinau, visą dieną ar net kelias dienas, nes žmonės turi tokias fantazijas būti įkalinti. Kiti galbūt gali būti statūs ir labai siauri, kad tu galėtum uždaryti partnerį stovinti ir tada kažkaip su juo žaisti, kai jis nelabai gali ten viduje nei pasisukti, nei pajudėti. Nežinot, kiek ilgiausiai yra žmogus narve išbuvęs? Nori pagerinti rekordą. Žinai, sportinis interesas. Paroms ėmė žmonės, bet kiek jie tų porų praleido jame neišeidami, neturim tokios statistikos. Reikia atostogą biuletenį. O iš ko pagrindė gamina? Tada matau metalas daugiau, kas ten naudojas? Tai turbūt viskas. Būna gaunam užklausimų mediniams gaminiams, bet prie medžio stengiamės nesiliesti, tai yra mūsų stilius yra metaliniai gaminiai. Kažko dar įdomesnio ten kokio, aš žinau, stiklas, dar kas nors, ne kitokie. Čia standartas yra oda ir metalas ar kažko? Čia, žinai, kas standartas, čia klasika iš mūsų pusės yra, kad ten kažko būna, mes gaunam tų paklausimų, bet mes dažniausiai jų atsisakom, nes vėl mes nesam specialistai toj srity. Ir jeigu mes imsim subrangovus, partnerius, tas procesas ir užsitrauks labai, ir kaina išauks nežmoniškai, tai mes stengiamės į tai neiti. Yra išskirtinių atvejų, kada darė, bet stengiamės. Kokia medžiaga buvo naudojama? Stiklo pluoštas. Pluoštas. Tai ir su stikluosiam dirbę klubui Berlyne KitKat padovanojom narvą su stikliniu dugnu. Tai aš mačiau istoriją jūsų. Labai džiaugiamės užsimezgusiu bendradarbiavimus, turbūt vienu populiariausių tokio tipo klubų, ne tik Europoje. Jo, rimta, sakau, žiūrėjau istorijas, mačiau, tai sakau, užsirašiau, kad reikia pakalbinti ir apie Berlyno klubus. Tai čia, manau, laidos eigoje mes prieisim. O tai dabar žiūrėk, kai BDSM-as Lietuvoje tikrai gana populiarus pasidarė, ne taip, kaip buvo anksčiau. Tai jaučiu tų užsakymų tikrai daug, nes žmonės jau ne tik nori šitų latekso, bet nori dabar jau ir baldus turėti.
Lietuvoje vis dar nėra tiek daug klientų. Aš manau, tai yra dėl daugybės įvairių priežasčių, tokių kaip, nežinau, žmonės galbūt neturi vietos pas save namie, turi vaikus, šeimas ir negali sau leisti apstatyti kambarių. Ir manau, kad, nežinau, čia gal mano asmeninė nuomonė, bet manau, kad dar lietuviai nėra priaugę prie to tokio brandumo šitoj scenoje, kad jie investuotų į tokius dalykus kaip specializuoti baldai. Reikia tokį transformerį, kur ten kėdė, bet... Nu, bet pavyzdžiui, tas bangelės, kur mačiau, nu, tai drąsiai gali, bet kokius namus ir ten ir patogiai, viskas, ir ten nesuprasit čia. Čia lounge kėdė. Ar čia tam, ar jo, tai aš namie prie vaiko tokį pasidėčiau. Ten nesuprasi, bet, pavyzdžiui, nu čia irgi šitai toksai. Nu, šitas jau gal labiau garažą eina. Nes nežinau, ar norėjau grįžti namo vaikai sulipę. Gal jo. O kur sematės įkvėpimo pagrindė? Pilkų atspalvių pradžiai buvo, nes... Čia pirma idėja, o ką Tai toliau? pirma idėja turbūt buvo asmeninis poreikis. Nu, toliau. Tai Ką toliau? vėlgi toliau vaidybiniai filmai. Vaikė. Šiaip žinai, kad labai daug idėjų mums atneša klientai. Tai yra, kaip sakau, kad tie asmeniniai klientų poreikiai, kur jie ateina su tokia mintima, apie kurias tu nebūtum pagalvojęs ir tikrai nepagalvoji, kad tas daiktas eis. Bet tu jį pagaminėjai, žiūri, kad jisai visai nieko. Yra įsidė parduotuvė ir žiūri, kad jisai parduodamas yra. To gyvenime nebūtų atėjęs tokios mintis, kad toks daiktas reikalingas ar jis kažkam tai malonus Koks čia yra. daiktas? Pavyzdžiui. Jėtus, kokie daiktai. Tai yra tikrai labai daug narvų. Tai yra narvų, mes padarėm pirmus narvus, mes turbūt turėjom 2 modelius narvų, tai yra vienoks ir kitoks, nu koks narvas, įlendi ir būni tame narve. Ir tuomet atsirado tie narvai, tie miegojimai narvai, kur, kaip kad Saulė minėjo, neaukštas ir ilgas narvas. Tai yra narvas, kuris yra pakankamai didelis, kuriame gali leisti paras. Narvas, kuriame stovi ir tu visas apspaustas jame stovi. Nu, man pradžioje tikrai nebūtų kilę tokių minčių, tai nėra mano fetišas ir tu ant tiek į tai neįsigilini ir nesupranti to. Tai klientai atneša tikrai labai daug minčių ir mes kaip kad vadovavomės tokia logika, kad neatmetam idėjų iš klientų. Tai yra, jeigu klientas ateina, jis ateina su mintim, kad pagamink man kažkokį nestandartinį daiktą, mes dažniausiai sakom, darom. Tai nors ir tas, pavyzdžiui, išeina mums į nulį, dar kažką mes vis tiek darom, nes mes pildom savo kolekciją, galų galia turim vėliau ateityje kažką pasiūlyti ir eksperimentuojam. Tai mes, kaip kad sakom, kad ir vis laik su fetišais nenustokit eksperimentuoti, lygiai taip pat ir mes su gamyba, nestojame eksperimentuoti. Tai koks buvo tas pats keiščiausias ir neįprasčiausias užsakymas? Pats keičiausias turbūt, kad neįvykdytas buvo mūsų, kurio mes atsisakėm. Tai koks jis buvo? Karstas. Karstas? Karstas turbūt, taip. Kodėl neveikia? Sarkofagų vadinasi. Gerai, Nes medinis, sarkofagas. ar šiaip idėja nepatiko? Nu, ten sudėtingas toks, ten turėjo būti išlietas žmogaus formos sarkofago rėmas turbūt, viduje pripučiamos pagalvės, nes žmogus turėjo fantaziją, kad jisai pats save nori užsirakinti, tai ten turėjo būti vienu mygtuku reguliuojamos pagalvės, kuris įlipa į vidų, jam ten užsitrenkia viskas, tada tos pagalvės išsipučia, jį iš visų pusių apspaudžia ir mes supratom, kad čia... Pamiršo vibratorius. Dar vibratorius. Kad vibratorius išlenda. Ten ir išlenda, ir sulenda, ir prisirakina ir į vieną galą, ir į kitą, ir į trečią. Ir mes tiesiog supratom, kad tai yra labai, iš pradžių bandėm rasti būdų, kaip tai pagaminti, bet po to supratom, kad yra labai toli nuo to, ką mes darome ir... Reikia į komandą elektroinžinieriaus. Aš jaučiu, jeigu žmogus klausys, kas su klaustrofobija, tai Čia tokie labai... Vilnai prakaituot pradės vienu tokiu pasakojimu. Bet to kitas dalykas, mes nenorim kaip gamintojas prisimti atsakomybės, jeigu ten tas žmogus, nežinau, uždus ar kažką nepaspaus, nesuveiks tas mygtukas, tai, ant mūsų kris teisinė atsakomybė, kad mes pagaminom brokuotą daiktą, dėl kurio žmogus
O pavyzdžiui, jeigu aš kokiam įstringu kokiam baldė jūsų, ne, tai man kam skambinti, ar ten spynų meistro, ar jau geriau pradžiai reikėtų. Liftų pagalba. Ar taip, kokiai tarnybai. Numeris žavėros. Gaisrininkai. Nu, jeigu užsidarai narve ir išsikvieti gaisrininkus, tai čia. Nu, negaliu išeiti, nu, va. Čia visai, žinai, fetišas. Taip, aš tą patį. Kai yra, žinai, pa žmonės fetišas, kad pagautų jos besimylinčius, Nu, tai čia irgi Tai dar išsikviečia užsidarai. gaisrinę. pagau įstringusi. O, o tai, ponia gaisrininkė, išgelbėkit mane. O buvo koks nors užsakymas, kad, pavyzdžiui, nu, taip svarstėt, bandėt daryti, bet nepavyko ir atsisakėte eigoj. Jo, kad jau, tarkim, buvo pradėtas, bet... Eigoj, žinai, kad turbūt, kad dėl problematiškų klientų, kurie nuolat keičia savo mintis ir idėjas, jie tokie nenuseklus yra, kurie pasako, nori vieno, mes siunčiam brėžinį, sakom patvirtink, sako, ne, čia biškį pakeisk. Nu gerai, mes jam pakeičiam ir jis ta kažkam naujo dar sugalvoja, sako, ne, man dar čia biškį dadėk. Nu gerai, mes jam dar dadinam ir jisai dar ant viršaus meta. Nu ir mes matom, kad čia bus pirmyn atgal toksai važinėjimas, sakom, gal ne. Dažnai tokie klientai, jie būna Tai čia neapsisprendė jie, ar ta prasme? neapsisprendė arba pasinėrė į fantazijas ir jiem netiek reikia paties daikto, kiek jiem reikia pafantazuoti, kaip jie galėtų turėti tą daiktą ir iš mūsų patirties turbūt beveik niekada nepriėjo iki galutinio užsakymo, nes tiesiog... Čia man tatuiruočių meistras yra pasakęs, kad irgi vienam žmogui darė, bet irgi ten didelį projektą. Nu ir ten kas pusę valandos ten keičiasi, jis ten tą, paskui dar bedarant irgi paskui persivėl, taip sako, pasiunčiau, sako, eik kitur pasidarysi. Reikia apmokestinti tuos pataisimus. Po avansas plus pataisimo mokestis ir tada nebenorės arba apsimokės. Nieko nedaro, tik tais pataisot. Būna, kad kažkas, tarkim, pagamėt kažkam baldą ir paprašo, galim kartu išbandyti, yra tai buvę? Neprisimenu. Kad kartu ne, bet turbūt, kad jie prašo, kad mes išbandytume ir atsiųstume nuotraukas, kaip mes esame ant jo supėdom tas, kur ištisai siūst nuotraukas. Jam vieną nusinčiam ir jam neužtenka, dar duok, biškai kitaip, kitų kampų dar nufotkink. O kieno čia pėdos? Čia tavo pėdos. O dabar galime abiejų. Nu, kam bus gana vienos nuotraukos, tarkim, nu tavo mergina atsiūs vyra nuotrauką, aišku, negana vienos, nu, daugiau reikia. Suprantama. Eikim prie pinigų, čia visiems labai įdomi tema šiais laikais, ypač Lietuvoje. Tai kiek kainuotų pigiausias jūsų baldas ir kiek gali kainuoti jau pats brangiausias, taip? Marketingo specialistas. Marketingo specialistas, sakykite. Tai ačiū už vertinimą. Tai turbūt pigiausias baldas, gal ne baldas, o labiau aksesuaras, tai yra mūsų spreader baras. Tai yra spreader bar, tai yra kojų skėstuvas. Žinokit, sakau, čia vėl nauji žodžiai pas mus. Tai kojų skėstuvas. Tai jisai gali kainuoti nuo 40 ar 50 eurų. O, tai čia... Tai tikrai yra visai įperkama, daiktas yra nedidelis, tikrai gali kiekvienas turėti savo namuose, jį galima paslėpti bet kur spintoje ir tikrai nesudėtingas, kaip čia, dalykas turėti ir nebrangus, bet turintis daugybę galimybių, ką būtų galima su juo išbandyti, kokias naujas pozas atrasti ir panašiai. Tai jeigu, bet sakėt, žmogus nieko nežino ir klausia, nuo ko rekomenduojat pradėti, tai aš visada sakau, kad kojų skėstuvas yra gera mintis, nes tu gali pririšti ir kojas, ir rankas, ir vienaip, ir kitaip, ir trečiaip, ir su vienu nedideliu daiktu turėti, atverti kaip čia visą naują galimybę. Jo, tikrai visai nebrangiai, nes aš tai galvoju, kad čia eina 100 000 viskas atgaunasi. Nu, brangiausias. Nu, dabar einam jo jau. O brangiausias turbūt pas mus lovos. Tai jos iki 5-6 tūkstančių. Virš 5 ten kažkas su pilnais priedais, 5 su kažkiek gal. Kas pagrindė sudaro tą kainą tokia jau didelė? Medžiagos ar... Tai tiek medžiagos, tiek gamyba, tiek siuntimas, kadangi mes siunčiame visame pasaulyje, tai vis tiek yra didelė kainos dalis. Bet turbūt labiausiai medžiagos stengiamės gaminti iš tvaraus, stipraus metalo. Tos lovos yra labai stabilios, jos nekliba, negirgžda, žmonės gali būti ant jų pakabinti, ten, nežinau, 4 ar 6 gali ant jų būti sulipę ir ten daryti dalykus ir tos lovos nesugrius. Tai yra mūsų pagrindinis tikslas, kad visi mūsų gaminami daiktai būtų saugus ir atitiktų
tą paskirtį, kuriem jie yra skirti. O nebūna, kad nori grąžinti, pavyzdžiui, nepatiko. Buvo. Nu, Buvo, nutiko? nėra jų labai daug, bet yra buvę. Tai turbūt vienas iš paskutinių buvo narvas, kurį grąžino, sako, netilpam. Yra pas mus tokie labai pigučiai paprasti narvai, kuriuos mes, kaip sakom, parduodam pigiausiai rinkoje narvus. Na ir matinis vėlgi yra apibrėžti, mažas narvas mažai pinigų kainuoja. Jie išbandė, jiems netiko, sako, netilpam, tai pasielgėm kaip normali įmonė, grąžinam pilną sumą ir tiek. kiek žinau, net patys mes esam numavęsi pas jūs baldus renginiams, tai gali žmonės irgi taip paimti paprastai ir išsinuomoti pas jūs baldus? Taip, žinoma, galite mums parašyti, jeigu įdėsite į aprašymą Įdėsiu nuorodą būtinai. į mūsų svetainę, ten yra kontaktai, galite parašyti ar paskambinti ir ar kažkokiam vakarėliui, renginiui, ar savo privačiam savaitgalį norit pasivairinti, užsirakinti, ar kažką naujo patyrinėti dviese namie, nes galbūt į vakarėlius nenorite eiti, tai tam yra puikia galimybė. Jo, tada labai gerai išsibandai ir paskui tu žinai, plius minus nori pirkti ar ne, ar tau užtenka tik tiek tam kartui. Labai gera paslauga. Paskutiniu metu kino studijos pradėjo kažkaip nuomoti, nežinau, per kur mes išlindom, bet pradėjo nuomoti, kaip juokimės, kad atnešėm papildomą nišą filmavimams Lietuvoje, kad Lietuvoje kūrintis filmus gali tokius daiktus išsinuomoti. Tai gal kažkoks siužetas yra, kur tokia mintis ir labai gerai, kad nereikia jiem pirkti išsinuomoja ir viskas. Bet palauk, ten CNN filmą ar serialą, kur filmavo nuomavo narvą, bet ten visiškai nekinki scenarius buvo, ten mafija kažką kankino rusytam narve, ar kas ten buvo. Žodžiu. Aš nežinau. Nu ką, aš kaip pasižiūriu tos baldus, čia aš daug panaudojimų, kaip ir sakiau, matau. Nu jo, ta tokia sofa, ne sofa, fotelis, tai jis net nepasakytum, kad yra ne šiaip kažkokios baldų parduotuvės. Tai jeigu čia žmogus nežinai, tai aišku nepasakysi. O tokiem baldam jaučiu reikalinga speciali priežiūra, ne? Ar nelabai? Mes naudojame aukštos kokybės dermantiną pagrindę, bet jeigu klientas nori, galime pasiūlyti ir tikrą odą. Tai priežiūra yra gan paprasta, valyti su odos paviršių valikliu ir viskas. Nežinau, gal tu turi dar kažką pridėti. Tai vargo papildomo nebūtų, ten tiesiog nusivalai ir viskas. Taip, kadangi, kaip ir minėjo Edgaras, yra jau daug kartų baldai pagaminti iš metalo, jie yra pritaikyti atlaikyti tam tikras apkrovas, tai galim garantuoti, kad jie bus ilgamžiai ir... Mes kaip rašom, kaip deklaruojam, tai yra visam gyvenimui garantija. Tai yra, kad jie nelūž, jie tikrai nelūž. O jeigu sulūžta, turbūt ne problema pataisyti kažką. Garantinis. Kol kas nebuvo jai. Net nebuvo. Nebuvo jai kol kas. O planuojat plėstis kažkaip patį asortimentą, dar kažkokią šaką naują prijungti prie šitos temos? Vėl plėstis. Ką apie pardavimus norim plėstis? Tai dabar kaip tik paleidom naują seriją produktų, tai yra lovos, apie kurias jau šiek tiek kalbėjom. Tai yra gan atskira rinka, galima sakyti, nes viena yra nusipirkti tokį soliuką, kuris išsiardo į 5 dalis ir tu jį gali kažkur ten sandėliukę sudėti, o visai kas kita yra turėti milžinišką lovą pas save kambarį su metaliniais, kaip jie vadinasi lietuviškai, kolonom metaliniam ir metaliniais rėmais ir kilpom ir viskuo kituo. Tai matom tame prasme, matom tame poreikį ir nusprendėm šitą daryti. O kostiumų negaminat? Nes tai irgi, aš manau, neatskiriamas aksesuaras, ne, šitam reikale. Mes negaminam, bet mes bendradarbiavam su Neringa odos deivė. Jinai gamina labai gražius odinius aksesuarus ir jie yra prieinami mūsų parduotuvėje taip pat. Tai reiškia, galima pasiūsti ir tiek kostiumus, tiek baldus, viską pasimti. Ir priežiūrai. Taip. Viskas viena vietoje. Mes jau susitikom pirmą kartą parodoj, tai buvo renginys toks Eros show Eros jau. Ir šiais metais vėl bus, dalyvausit?
Manau, kad taip. Nežinom. Šiaip nežinom, priklausys nuo daug dalykų, bet turim gerą santykį tiek su organizatoriais, tiek su Limits klubu, kurie šiemet turėjo visą atskirą sceną. Tai manau, kad tikimybės yra. Gal kažkur kitur dalyvausit kokiam renginyje ar dar kažkur? Lietuvoje ar? Lietuvoje tai nėra. Nelabai, gal ne Lietuvoje. Tai mes... Vardink sąrašą. Gal tu pavardink, aš jau daug šnekėjau, aš atsigersiu. Vėl, mes šnekam apie renginius, ar mes šnekam apie parodas? Galim ir tą galim sujungti į vieną vietą. Gal labiau, gal apie vakarėlius, ne? Tai gerai, jeigu apie parodas, aš turbūt paminėsiu tik vieną parodą, tai yra pati didžiausia Europoje, neklystu, Europos pati didžiausia paroda, tai yra, ar tai yra sekso paroda? Erotikos, taip teisingai. Erotikos paroda vykstanti Berlyne, vadinasi Vynus, vyksta kiekvieną rugsėjį spalį. Tai yra 4 dienų renginys, kurį esam vėl pakviesti. Tai va. Reikia ir mums nuvažiuoti pasižmonėti, pasižiūrėti. Jo, šiaip Vynusas geras renginys, tikrai labai didelė. Kiek esam kažkur dalyvavę, čia buvo pats didžiausias. Tai labai rekomenduoju. Labai skiriasi nuo mūsų erose. Skiriasi. Pas mus erose dabar, kur vyko Limits zona, tu tokia labiau jautėsi į šiokią tokį labiau vakarėlį, negu kad į parodą. O Berlyno parodą aš visą pavadinčiau vos ne kaip vakarėlį, tu eini ir tau tiesiog linksma, tu ją gali nueiti visai dienai ir tu gali po visą ją sukt ratus. Tai yra, tau skirtingose vietose vyksta skirtingos pramogos, stendai organizuoja savo kažkokias veiklas, daug scenų yra, kurios irgi vyksta pasirodymai. Tai ten yra ką veikti, yra ką pamatyti ir tikrai dieną leis galima lengvai. Yra žmonių, kurie 4 dienų bilietą perka ir kiekvieną dieną einat nes ir linksminas. Ir visas 4 dienas vis kažkas skirtingo vyksta, ne? Ar plius minus? Kažkiek kartojasi, bet tikrai ten pasirodymai nėra viens prie vieno lygus. Tai yra, ten, nežinau, lygiai tie patys, pavyzdžiui, kamerų modeliai ištisai daro streamus iš tenais ir žmonės tiesiog eina žiūrėti, ką kamerų modeliai streamina be jokio mokesčio, be nieko. Nu, reikia pasižymėti, kokių idėjų pasisemti ir nuvažiuoti reikia. Tai ten važiuojat, vežat baldus ar važiuojat patys pasižiūrėti? Mes vežam, mes turim savo stendą, nes dabar bus jau 3 metai iš eilės. Jo, šiemet bus 3 metai iš eilės, kada mes ten turėsim savo stendą. Gerai, o Mykolas šiaip apie vakarėlius klausia, kur kaip dalyviai. Taip, vakarėlį man svarbu. Vakarėlių liūtas. Nu, koks liūtas? Tiesiog liūtas. Tai atsiprašau, aš mačiau, kad jūs ten tokį didžiulį baldą, ten kažkokį net su keltuvais kėlėt į KitKatą, ne? Tai gal biškiai apie tą baldą ir tada ir apie patį KitKatą pakalbėsime. Tai baldas narvas su stikliniu dugnu, gan didelis yra, tam, kad žmogus galėtų statmenime stovėti, jis yra 1,90 m aukščio. Tai buvo KitKato poreikis išreikštas, kad jiems reikalingas toks narvas, kurie galėtų kelti link lubų. Tai yra uždarinė žmogų į vidų ir kels link lubų. Nežinau, gal šokėjas bus, gal dar kažkas. Jie dar jo nepanaudoja nėra ir mes tiksliai nežinom poreikio. Tai tiek, kad džiaugiamės labai, kad su tokiu klubu kaip KitKat gavom galimybę bendradarbiauti. Tai prieš tai su jais bendradarbiavom renginiuose, dabar persimetėm į klubą, kad su klubu pradėjom dirbti. Ir jie išreiškė norą toliau su mumis palaikyti ryšį ir padarė porą užsakymų ateičiai. Nu, didžiausi sveikinimai, didžiausi nuširdžiausi. Tai gerai, mums dar tada įdomu kiti dalykai KitKate. Tai pradžiai turbūt įėjimas, ne? Turbūt paprastai, aš taip turbūt net nepraeičiau realiai, be šansų, ne? Tai ką man reikėtų pakeisti? Tai tenais pagrindinis turbūt įėjimo dalykas, pagal kurį tikrina, tai yra griežtas dress kodas. Tai apranga turi būti kinky arba fetišistinė, tai turbūt lateksas, oda, nuogumas. Jau galėtų. Nu, prasisegus kelias viršutinės sagas. Tai vis tiek dar negarantuota, ne? Net ir greitai. Šeštadienio ar penktadienio vakarų išsakyčiau, kad ne. Per uždarą. Įleis gali leistų, bet KitKate veikia porą kontrolės tipų. Tai yra vienas dalykas, kada tu praeini pro bouncerius vadinamus, kurie irgi vertina tave, tai yra ne tiek, kad tavo išvaizda, bet tiek, kad ir kaip elgiesi ir kaip su jais bendrauji. Ir tuomet dar, turbūt, kad antra kontrolė yra, kada tu po rūbinės išeini, tu persirink privalai vidui.
ir tu praeini antrą dar kontrolę ir tu gali antros nebepraeiti ir sakys, nu tu kažką turi labiau nusirengti. Pagrindas yra nusirengti. Nebūtinai, bet nuogas kūnas vėlgi ten karaliauja. Yra kas vaikšto tiesiog nuogi. Taip, tikrai taip. Daugumoj. Tai gerai, Nedauguma, bet yra tokių, kokių 10% yra. tai tik 2 kontrolės postai ir dar ir 3 kažkoks yra paskui, ar užtenka iš tų 2? Ar tas prieš bilietus irgi yra kontrolės postas? Nežinau. Jeigu netinka, nusirengi ir praeini. Jeigu visai nuogas. Gali? Ai, tai tada nereikia dress kodo. Nu, nereikia. Bet rūbų. Tada gali nusirengti ir nereikia nueiti pirkti po tų visų dalykų. Diržą tik pasilieki. Diržą pasilieku. Ir batus gali. Ai, nu ir batus jo. Tai gerai, praėjom kontrolę ir kaip viduje viskas vyksta, ar kas ten techno muzika labiau, ne? Turbūt narkotikai liejasi laisvai. Jo. Tai dėl narkotikų turbūt, kad nereiktų plėsti šitos temos, nes klube yra griežtai kontroliuojama, tai yra apsauga, kuri stebi, kad, pavyzdžiui, tualetus eitų tik po vieną žmogų, ne grupėmis. Taip pat pačiam klube, jeigu jūs pagautų bandančius vartoti, jūs iškart išmestų, tai čia galbūt yra toks mitas, taip. Manau, kad narkotikai yra gan populiari Berlyno techno scenos kultūros dalis. Gal aš dalis. biškį su kitų klubų sumaišiau, apie kurį irgi pakalbėsim tada, ne, vėliau. Tai va, bet reikia suprasti, kad vis tiek ta kontrolė jinai yra ir tu negali ten pasileisti plaukus. Taip pat viduje dažnai būna nematoma apsauga, tai yra, jie nestovi su juodais kostiumais, kaip mes pripratę apsauginius matyti. Tu jų nematai, tu iš vis nematai, kad apsauga stovėtų, bet jeigu tu elgsiesi neadekvačiai arba būsi apsisvaiginęs arba, nežinau, priekabiausi lysi prie žmonių be jų sutikimo, tai tave iš karto irgi išmes ir yra netgi tikimybė, kad gausi viso gyvenimo baną. Oho. O šito vis tiek, o tenai daugiau tik tai muzika, ar ten kažkokie ir pasirodymai vyksta, jaučiu turėtų vykti kažkas, ne? Pasirodymų yra, bet minimaliai. Tai jeigu mes lygintume su savo vakarėliais, kurie vyksta Lietuvoje, tai yra mainstreaminiai šitie didžiuliai. Tai sakyčiau, pas mus netgi vyksta daugiau pasirodymų, tankiau jie vyksta, negu tam pačiam KitKate. KitKate jie yra kaip mažas akcentas, jie yra. Bet jie tikrai nėra dideli, tai yra pagrindė muzika ir žmonės patys savo kūrė vakarėlio, ne kažkas kitas jiems kūrė. Jo, nes tarkim pas mus dažnai žmonės būna nepatenkinęs, jie sako, vos ne viską už juos padaryk, paimk už rankos, nuvesk, suparuok, dar kažką, ten džiugink juos. Realiai, kai tu jiem turėtum suteikti erdvę aplinką. Ir kitą pusę, aš manau irgi, kad žmogus turi susikurti savo. Mes vis dar labiau susikaustę negu tie patys vokiečiai. Tai yra, vokiečių nereikia užvedinėti. Jie jau užsivedę būna. Tai gerai, o kitam klube, tarkim, Bergainė esat buvę irgi, ne? Nesam. Tai iškart prie vieno bito esu girdėjęs, kad ten yra gyvas tualetas toksai vyras, kur gali jam iškart į burną daryti reikalus. Tiesa ar mitas čia? Čia mano dalis. Jisai moterų pusėje nebūna. Ai, čia vyrų, ne? Jisai prie pisuarų, jisai ten. Ai, tai visgi čia tiesa, ne? Jo. Kas Nėra yra? taip, kad jis ištisai sėdi ir visada. Šiaip kiek aš esu girdėjęs, nežinau vėlgi tai yra mitas ar ne, bet jį išvarinėja. Vietiniai publikai. Bergainio administracijai nelabai patinka, kad jis būna ir jie stengiasi jį išmesti. Čia žmogus. Žmogus, kuris patinka, kai jam vyrai tuštinasi į burną. Tuštinasi. Šlapinas. Jisai turi burnoje tokį piltuvėlį, jis įdėjęs jį prisisegęs su diržais ir ten, kur yra vyrų pisuaras, jisai klūpia ant kelių ir sako, kviečia tave, sako, jeigu tam būni šalia, jisai sako, gal gali man. Darai? Ką reikėjo paklausti. Tai gerai, o su įėjimais irgi tenai turbūt panašiai kaip KitKate bus, ne? Sunkiau. Dar sunkiau? Gerokai sunkiau. Kodėl? KitKate turbūt pagrinde yra svarbus tavo dress kodas, nes visgi tai yra fetišo ir kinko klubas ir tavo adekvatumas. Ar tu ten esi kažkoks girtas, ar apsvaigęs, ar garsiai rėkaujantis. Tai realiai šie klubai labai skirtingi yra, ne? Turbūt. Manau, kad pakankamai taip, nors juos kažkodėl... Skiriasi auditorija jaučia, nes...
Manau, kad tai. Labai skiriasi. Labai, ne? Jo, labai. Aš kažkaip galvojau, kad jie tokie, gana vienodi. Nu, čia yra toks stereotipas, bet jie nėra vienodi. Berhainas yra apipintas mitais ir ta Taip, jo taip, taip. apsauga ir tie bounceriai ir visas tas įleidimo procesas. Bet iš esmės, jeigu tu esi adekvatus suaugęs žmogus, jeigu tu neišsišoki, nežinau, atrodai, koks yra lietuviškas žodis, adekvačiai, tai daug šansų, kad tu būsi įleistas. Melas šitas. Vienas kitam prieštarauja. Aš sakau, kad šitas yra melas, bet tokie. Kodėl? Aš pats labai daug kartų esu nepraėjęs, tai aš nežinau, O kas sako? aš jaučiuosi adekvatus ir normaliai besilgintis eilėje, bet aš labai daug kartų esu Berhainą nepraėjęs. Kiek kartų bandėjai? Bandžiau, aš galiu pasakyti savo antirekordą, tai yra mano antirekordas yra 6 kartai iš eilės neįeiti. Čia ne per tą pačią dieną, čia per skirtingas dienas. Dėl ko neįleidžia? Nepasako? Ne, baikit, niekas niekada nepasako. Jo, vis- ten šiaip, aš kiek net matęs TikTok'e, ten dedasi ten tuos tutorialus, kaip elgtis, kad Taip. patektum ten į Bergainą, tipo, ten ten sako, kad labai, bet sako, būna, kai ten labai pasistengi, tavęs neįleidžia, kartais tiesiog paprastai būni ir tu Taip. praeisi. Persistengti irgi negalima, jeigu Jo. tu labai stengiasi, reiškia, tavęs neįleis. Jeigu tu būsi kažkaip labai iššaukiančiai apsirengęs, nežinau, tu ateisi su lateksu visas, ne, be šansų, neįsi nei už ką. Tai vėlgi, mes su Greta praeidam ar ne šiandien? Ne, jūs niekaip, nei vienas, nei Niekur kitas. mūsų neįleidžia. Nu tai liksim čia tada. Jo, čia įleido. Tai ten irgi tas pagrindė, ar ne, dress kodas svarbu, irgi turi su mažai rūbų būti. Ten iš tikrųjų nesvarbu, jie netikrina dress kodo, gali būti apsirengęs kaip nori. Tiesiog viduje taip karšta, kad tu pats fiziškai nori būti su mažiau rūbų. O tai kas yra tada jam, kas jam negerai? Gal dar reiktų turbūt pabrėžti tokį faktą, kad istoriškai Berhainas yra queer klubas arba gay klubas. Ir nors dabar jie įleidžia visus žmonės, bet kaip čia, turbūt, kad jie vis tiek yra palankesni queer bendruomeniai. Tai... Va, kame bėdas. Reikėjo. Vat kodėl tokie tualetai. Pasidažyti. Tai čia kaip kažkada ir mūsų Mensai irgi buvo gėjų klubas, paskui pradėjo tenai daug moterų, kurios pavargusios nuo vyrų dėmesio, iš paskos atėjo vyrai ir paskui jau visi. Išvijo tada jau juos. Išvijom gėjus, jo. Paskui pradėjom ten daryti vakarėlius. O kiek kainuoja įėjimas į tuos užsienio klubus, kad žiūrovai galėtų palyginti su Lietuvos klubais? 25. Tai yra vėl, apie kokią šalį šnekam. Nu, tarkim, Berlyną. Jeigu Berlyną, Jo. Berlyne yra gan pigu, tai yra 25. Lyginant su Lietuvos publika, skaičiu tikrai labai pigu, nes pragyvenimo lygis yra aukštesnis Berlyno negu Vilniaus. Taip. Ir mokėt mažiau už gerus vakarėlius yra puiku. Gal tu ten Latvijos, sakė, 100 mokėjai? Jo, šnekėjom praeitą laidą. Jo. 700 pemsų visko. Čia jau kaip koks, žinai, Dubajus. Nu, čia. Aš manau, kad tiesiog skirtingi vakarėliai taiko į skirtingą publiką ir jie, kaip pavadinti, pozicionuoja save skirtingai ir tai, ką tu gauni. Ir aš manau, kad yra daugybė žmonių, kuriem Berlyno klubuose nepatiktų, nes ten viduje yra purvina, prirūkyta, nešvaru, Gyvitulikai. smarvė ir visas Prakaitas visur, jo, prakaitas. Nu, ir jau Bergainė tikrai jau narkotikai laisvai liejasi. Jau nesakykit. Tikrai pakampiai nepamatysi, kad kas nors. Nu, pakampiai, jo. Vartoja, už ką nepamatysi. Nu, bet turbūt ne kokteiliukų ten einama gerti, aš įsivaizduoju. Nu, Berlyne turbūt mažai pamatysi žmonių su alkoholio Jo. taurėmis, Labiau daugiau su vandens mineraliniu, butelio. O kuo dar skiriasi nuo Lietuvos, tarkim, klubo ar vakarėlių? Ai, o pasirodymų yra Bergainė ar ne? Visiškai, tik muzika, ne? Supratau. O renkasi daugiau jaunimas ar įvairaus amžiaus? Manau, kad įvairaus amžiaus, gal netgi sakyčiau, kad vidurkis link
Link 40 Berghaino tikrai. KitKato bus truputį jaunesnė publika, bet taip pat vyresnių tikrai prisirinka pas mus, jeigu ateitų koks nors, nežinau, 50-metis, 60-metis į vakarėlį, nu visi jau jį kreivai žiūri ir va, senis atėjo tūsinti. O ten labai natūraliai tai. Nu jo, čia sakytų iškrypėlis. Aš niekad nepamiršiu pokalbio KitKate 7 ryto, kur vyras draugiškai, tiesiog neturėdamas jokių antrų minčių, pradėjo mane kalbinti. Ir sako, nu va, kai mes tūsinom, kai Berlyno siena griuvo, buvo kiti laikai. Ir aš mintyse bandau sukalkuliuoti, kiek jam dabar gali būti metų, jeigu jis jau tūsino tada, kai griuvo Berlyno siena. Tai tikrai daug įvairesnio amžiaus ir daug įvairesnių, nežinau, socialinės tokios grupių, socialinių grupių žmonių galima ten sutikti. Ko mums trūksta, kad tokį atsidarytume klubą? Žmonių, Turim sąmoningumo. žmonių, Nu, turim. ne, nu, tai ta prasme. Nėra tokio tankumo kaip pas juos. Jo, ir ten, tu vis tiek, čia pas mus žmonės nori ten to ir daugiau, ir tenai, tarkim, vien kas mėnesį daryti renginį, tu jau užsiknysi, nežinosi, ten jau, nu, ko nustebinti, tu ir atlikėjų trūksta, ir paskui pinigų jie kartais nenori mokėti šitie, kur pas mus irgi eina, o viskas tas kainuoja. Jo, nu, trūksta gal pačių žmonių iš tikrųjų. Nu, bet vad Latvijai sukūrė kokį vakarėlį brangų ir važiuoja iš kaimynų šalių. Nu jo, iš kaimynų šalių suvažiuoja, bet ten daug žmonių nebuvo. Ten, nu, tik didelė kaina, ten tiesiog ir atsiperka, matyti, nes, nu, mes 5 kart pigiau paimam negu nedaugiau. Latvija labai daug dirba, kad pritrauktų tų žmonių. Jo, pas juos labai gera šita klientų ta bazė. Ten iš Švedijos, Olandijos. Taip, tai yra Latvija ten yra mažuma. Ten, Jo, Latvija, man atrodo, vienas net kitas nesutikau, Latvijos. jo. Taip, visi suvažiavę. Ir vėl Latvijai stato visą tą vakarėlį ant to, kad tai yra rytų Europos šalis su labai gražiai žmonėm ir sąlyginai pigi. Sąlyginai vėl vakarėlis yra brangus, bet tokį patį vakarėlį surinkti, nežinau, kur nors pačioj Austrijoje, Vokietijoje kainuotų gerokai daugiau pinigų. O jie čia nuomoja pilį, nežinau, pilis rūmai, kaip pavadinta tą pastatą, kūrė tą prabangą. Tai per tai jie žaidžia. Reiktų pas mus Lietuvoje kažkokias panašias patalpas rasti. Yra Raudonės pilį nuomoja. Raudonės pilis, ne? Su išleistus. Tu man paskui parašyk. Reikia nepamiršti, jo. Nes kažkaip irgi va, tų patalpų irgi vis laik ieškom įdomesnių, nes nu, klubas irgi biškai atsibosta, ypač vasarą ten porom kažką va, tokio galvojam. Reikia naujo padaryti, dabar patalpų paieškose esam. Žiūrėsim, kaip čia bus. Kažkada bus naujienų. Labai nekantraujam. Pakviesim ir jūs. Yra truputį aštresnių klausimų, čia toks sąrašiukas. O tai palauk, mes dar nepakalbėjom, kad jūsgi ne tik baldus gaminat, bet ir renginiuose ir performances kai kuriuos atliekat, ir edukacijas darot, ir pas musgi porų stovyklai buvot, irgi mokėt žmonės plaktis, ir ten plakėmės visi, daužėmės, klykėm, rėkėm. Tai tikiuosi, kad klikėt, rėkėt iš malonumo. Tai viena iš mūsų tokių, nežinau, misijų ar vizijų yra ne tik tai gaminti ir parduoti, bet ir edukuoti žmonės, ypatingai čia, Lietuvoje. Tai aš asmeniškai tiek čia Limits klube skaitau paskaitas kartu su Antanu, jį man atrodo irgi kalbino čia prieš kelias laidas. Ir mes su Edgaru taip pat vykdom, kaip pas jūs edukacijas. Net vieną kartą atsimenu. Ir galbūt dar kažkur, ir stengiamės, kaip čia, prisidėti prie to, kad tas kinkas yra normalizuojamas Lietuvoje. Ar yra buvę, kad klientas nusipirko baldą, o paskui sakė, kad žmona neleidžia naudoti? Atsiprašau. Tokio tiesioginio gal nėra buvę, bet yra buvę, kada gerbėjai perka savo, nežinau, meilužiams ar deivėms, pavadinkime jas kaip norim. Deivėm. Jo. Jie jos perka, turbūt, kad jų neinformavę, mes jos siunčiam ir jos jų nepriima. Ir jie vėliau važiuoja atgal. Deivės nepriima baldų. Tai čia, žinokit, dažnesnis toks variantas, ne tai, kad žmonai nepatiko ar dar kažkas, bet tokių turbūt, kad nežinau, gal 5 kartai yra buvę, kad grinai grąžin dėl to, kad gerbėjas pirko savo, nežinau, mylimai ir ten geidžiamai moteriai. Greičiausiai nepasitaręs ir nesutapo norai. Taip. Čia kur būna, šiandien šnekėjom, open relationship, vyras pasižymėjęs, bet turbūt jisai tik tai vienas, taip galvoja.
Ai, sekantis, ne? Nu, tu Nu, aš paklausiu tuoj. Taip, išbandė neprašė. O tarkim buvo, kad jau kažko parašė, nu čia jau biški jau net ir mum per žoskai jau tokį daryti, kad jau čia per stipru ir jau tu mač yra. Nu, sarkofagas, tarkim, bet čia jau kad susižeis, tarkim, bet kažkas tokio, kad jau, ne, čia jau ir mes brėžiam ribą, vis tiek kažkokios ribas turi išlikti, ne? Yra buvę, turbūt, kas skaičių, yra net kelis kartus yra buvę, kur žmonės prašo, sako, mes vaikams norim nusipirkti uždaryti. Tai mes čia sakom, ne, arba žmogui pasakom tikrai ne, arba tokį net ignoruojam ir nieko nebetrašom jam. Tai gyvūnėlių prekės. Jo, yra geri narvai, šunį naudoju. Aš vis dar nežinau, ar ten trolių namus, ar ten tikras užklausimas buvo. Gal vaikus? Bet čia kelis kartus buvo iš skirtingų žmonių, gal 3 tai tikrai yra buvę pas tai, kur sako vaikus uždarysiu. Arba jie meluoja, o iš tikrųjų nori pagal paskirtį naudoti. Bet kam tada rašyti apie vaikus? Arba pasislėpia pedofilai. Gali būti. Nu, čia jau. Ką tu žinai? Galėtum tiesiog nusipirkti ir niekam nieko nesakyti iš tikrųjų. Taip, tada tyliai reikėtų daryti. Gerai, o ar Lietuvoje BDSM yra vis dar slepiamas, ar jau tampa tokia normalia kultūros dalim? Aš manau, kad tampa normalia kultūros dalim, tai rodo ir šio klubo atsidarimas, nes manau, kad būtų sudėtinga tokiam klubui egzistuoti, jeigu BDSM vis dar būtų tabu, o klubas pilnai išparduoda visus savo renginius ir vakarėlius ir susidomėjimo yra be galo daug. Ir aš matau, kad jaunimas irgi pradeda domėtis šitą temą, jie jaučiasi drąsesni. Yra ir reivai dabar organizuojami su kinky kažkokiais atspalviais, kur susirenka vidutiniškai 20-mečių publika ir jie būna labai gražiai apsirengę ir jie būna atsipalaidavę. Tai aš manau, kad taip kaip yra dabar ir kaip buvo prieš 5 metus, tai yra didžiulis skirtumas. Visgi vis tiek jūsų baldai panaudojami pagal paskirtį, o ne kaip kažkoks papuošalas ar interjero detalė. O gal nusiperka kas nors kaip interjero detalė, net nežino, kad čia reikia naudoti pagal paskirtį. Tai aišku, aš tai tą bangelę kurpus pasimčiau. Ne kaip interjero, kaip, pavyzdžiui, ta, kur tu sakai kryžių. Va dėl kryžius yra tik turbūt, kad minėja žmonės, kad tiek gražus, kad galėtume naudoti tiesiog kaip interjero detalę, bet kad naudoja kaip interjero detalę, nesam turbūt susidūrę. Pas mus namie buvo surinktas ir atėjo kažkoks taisytojas, neprisimenu, tavęs nebuvo namie. Ir sako, kas čia per daiktas? Aš sakai, vazonų kabykla. Ar kad vijoklė mane? Nu, ten yra tokios skersiniai, galima sukabinti vazonus ir... Kada maždaug supratot, kad jau tikrai šitas verslas paeis ir tikrai veiks? Iškart iš pradžių, ar dar pradžioj buvo tokių dvejonių, juk vis tiek ne per dieną viskas pasistatė, pirmieji užsakymai, viskas, ar buvo, kad tekdavo laukti ant užsakymų? Turbūt per karantiną. Ta pat norėjau sakyti. Geriausia, ne? Žmonės nustojo keliauti, nustojo eiti out. Jo, liko pinigų ir reikėjo ieškoti alternatyvų, ką veikti namie. Ir iš tikrųjų tada... Po karantino biškiai apmažėjo, ar vis paskui toliau vis dar pakrito, bet per karantiną tikrai jautėsi labai didelis užsakymų pagausėjimas. Tai yra per karantiną mes priėmėm sprendimą, kad mums reikalinga stipresnė mūsų gamyba, nes vėl dar iki karantino, tai yra mūsų turbūt verslo vystymo pačioj pradžioj, mes labai daug darbų perleistavome savo partneriams. Tai yra kažkas mums, važiuoju, pjauna fanierą, kažkas mums metalą virina, mes iš savo pusės tik tais darom visą organizacinį darbą. Gerai, sandėliavimo dar darbą atlikdavom ir pakavimo darbą savo pasilikdavom. O per karantiną, kada užsakymai padidėjo, tai vėl supratome, kad neišsitelksime su partneriais, nes partneriai padaro broko, pridaro iš galvos ta vieta, kuri nenupaišė. Ne iš meilės daro. Jo, tai yra, jeigu brėžiny yra kažkokia klaida, jie ir padaro su klaida, jie savo galvos dėl to nesuka. Tai mes matėm, kad taip tęstis nebegali, mes labai pervargstam su tuo ir kad pinigų srautai pasidarė ženklus ir kad mes galim jau savo gamyklą statytis, galim savo darbuotojus nuolatinius turėti. Geras, tai ir turit gamyklą, ne? Taip. Prašau. O būna, kad nusiperka, pavyzdžiui, kokį baldą ir ten įrankį ir nemoka naudoti.
Aš jau, kad jau kas užsako, tai aš manau, kad jau turėtų jau... Arba kaip nors ne taip naudoja, ką žinau. Daugiausiai turbūt būna klausimų su surinkimu, nes mes baldus siunčiam išardytus, kaip ir sakiau, kai save vadinam kinky Ikea, dėl to, kad tie baldai atkeliauja plokščioj dėžiai ir žmonėm reikėjo surinkti, tai tikrai būna visokių kuriozų, kur mums tai atrodo, kad savaime suprantama, kad, pavyzdžiui, kojų laikikliai tokie kaip ant ginekologinės kėdės, kad taip kaip kelio linkis eina, tu jį taip ir turi įdėti, bet ten įdeda kaip nors atvirkščiai ir tada mums siunčia nuotraukas, kad nepasiekia kojos uždėti ir kokius mums čia brokuotą daiktą atsiuntė. Buvo, kad kažkas, tarkim, tą traumą gautų, ne? Negirdėjote, ne? Visi saugus, maladėts. Jeigu, pavyzdžiui, žmogus norėtų nusipirkti vieną baldą savo namams, savo naudojimui, koks jis būtų? Ką rekomenduotumėt? Sofa, mūsų tantrinė sofa, tai yra, kaip patys minėjot, kad gali pastatyti svetainį ir niekas nesupras, kam man jis skirta, tai yra tikrai daug žmonių vis dar bijo tą pusę savo atskleisti. Ir tantrinė sofa turbūt, kad, iš asmeninės patirties turbūt galim pasakyti, kad gan skeptiškai aš ją žiūrėjau. Tai yra, man atrodė šiaip tiesiog eilinis daiktas, bet kai gavom pirmus užsakymus joms, kai padarėm ir kai mes išbandėm pagal paskirtį ją, mes pagalvojom, oho, čia yra įdomu, čia yra kažkas naujo ir kitokio. O gal galite papasakot smulkiau, kas yra tantrinė sofa žiūrovams? Čia tos bangelės, kur jūs vadinate. Mano bangelės. Tiesiog atrodo vizualiai kaip sofa, bet tie linki. Aš nežinau, dar turime kažkokių klausimų. Jaučiu, kaip visas temas apkalbėjom, ar dar kažką gal... Apkalbėjom. Net matau visi ten klausimai. Kokį palinkėjimą žiūrovams. Jo, gal ne žiūrovams, o ir žiūrovams, ir savo būsimiem klientam, kurie norėtų, tarkim, išbandyti, ką jiem pasakytum, gal pradžiai išsinuomuoti, tada nusipirkti ar... Nežinau, mano palinkėjimas būtų toks, kokį ir sakau kiekvienos edukacijos apie BDSM pabaigoj. Tai eksperimentuokit ir dar kartą eksperimentuokit, nes kol patys neišbandysit, jūs niekada nesužinosit, kas jums patinka. Ir jūs galite žiūrėti erotinius filmus, galite žiūrėti porno filmus, galite skaityti kažkokias... Porno sakė, dabar nelabai galima žiūrėti, kalbinam seksologą, žinokit, biškį reikia mažinti. Tu gali žiūrėti erotinius filmus, gali žiūrėti porno filmus ir tu gali prisigalvoti, kas tavo fantazijose atrodo tau labai ypatingai, bet pabandęs gyvai tu gali suprasti, kad yra nieko bendro su tuo, kas tau iš tikrųjų patinka. Tai eksperimentuokit ir dar kartą eksperimentuokit. Ir dar sako, kalbėkitės poroje, taip? Taip, kalbėkitės ir būkite saugus, naudokite konsentą, tai yra sąmoningą sutikimą, nedarykit nieko prieš kito žmogaus valią. Tai visos tos veiklos jums turi nešti abiem ar visom pusėm, kurios dalyvauja malonumą, o ne kančią, ne skausmą, ne dar kažką. Sekančią laidą aš jau vesiu iš bangelės. Greta, tai nežinau, gali ant šitų fotelių sėdėti, bet aš jau dirbsiu iš bangelės. Aš pagalvosiu. Tai aš pereinu į kitą lygį, kylam į aukštumas, viskas bus gerai. Tai labai norėčiau padėkoti Saulei ir Edgarui, kad atėjo pas mus. Dėsim būtinai jų nuorodą pas mus į aprašymą, kreipkitės drąsiai į juos dėl visų šitų reikalų, dėl baldų, dėl edukacijų, dėl nuomos pradžiai galima net, ir kostiumų, vo. Dėl bangelės. Dėl bangelės, tai žinokit, bangelę tai aš rekomenduoju. Jis jau kreipėsi. Ką tokia? Tu jau kreipėsi. Jo, tai ko čia bangelė valdo? Dar noriu visiems pasakyti, kad kodas XA30 suteiks narystės nuolaidą. Sekit renginius, ačiū Limits klubui ir pasimatysim po savaitės. Iki.